Audrius Bačiulis. Algis Ramanauskas. Šiandien mes darom ypatingą laidą, specialią laidą. Laidą, kokios niekada nebuvo mūsų eteryje. Visa laida, mažo to valanda, 2 valandos laidos bus skirta Neringai Veckienei. Prašom, kolega. Jukauju. Taip, aš jau ir baigiau. Gerai, temas matot ir pirmoji tema vadinasi amerikiečiai pastatė Reiganą Berlyne. Lietuvių kalboje neturim gražaus žodžio erect. Anglas sakytų erected. Nu, tai, erectino. Ne, nu, čia jie pasakė ne erectino, jie ten rašo, kad unveilino, ta prasme atidengė. A, nu, tai atidengė, o buvo prieš tai erectinta. Nu, žiūrėkit, turbūt daugamas jūsų žinot, o kas nežino, tai dabar sužinosit, kad visai neseniai buvo 30-metis Berlyno sienos kritimo. 89-aisiais metais nugriuvo Berlyno sieną, kuris skyrė rytų Berliną ir vakarų Berliną. Ir iš esmės tai reiškia na, šaltojo karo pabaigą, toksai simbolinis taškas. Aišku, mes pasakytume, kad šaltojo karo pabaiga buvo 93 metų išvedimas sovietų kariuomenės, bet Europa švenčia būtent tą dieną. Ir artėjant toms metinėms, iš esmės dar kai buvo antrasis 20-mečiai, kai buvo tų metinių, amerikiečiai pradėjo kalbėti su berliniečiais, kad būtų labai gražu kažkaip tai įamžinti amerikiečių nuopelnus. Tavar iš Reigan, štai bus tai albi. Ja, nes aš, nu bent jau mano karta, tai tikrai atsimena, kadangi net tai buvo transliuojama, net per sovietų televiziją parodė, aišku, iškeikdami. Ja. Bet kaip atvažiavo prie Berlyno sienos Ronaldas Reiganas, tam buvo tokia didžiulė gražis tribūna pastatyta, pasakė, gal yra pasakė, Mr. Gorbačiov, tear down this wall. Nugriauk šitą sieną, Gorbačiovai. Ir po kurio laiko nugriuvo. Ir aišku, paneigti Ronaldo Reigano nuopelnus apskritai visam sovietinės sistemos griuvimui yra tiesiog nu fiziškai neįmanoma. Bet Berlyno savivaldybė labai progresyvi. 10 metų šitam dalykui priešinosi. Aiškinama, kad pirmas dalykas, Ronaldas Reiganas ir taip jau yra amžinas Berlyne, nes yra Berlyno miesto garbės pilietis. Apie ką, žinoma, kiekvienas berlynietis žino. Šalia to, supranti, dar buvo toksai prezidentas, aš patie, JFK. Ne, Kennedy. Ich bin ein Berliner. Ich bin ein Berliner, kuris pasakė. Nu, iš tikrųjų, tai buvo, tuo laiku tai buvo didžiulis signalas. Kad būtent visa ta krizė nosės įtempa su Krušiau, visi laukia, kad va tuoj, supranti, sovietiniai tankai sutraiškis vakarų Berlyne ir atskrenda Kennedy's pasako, aš esu berlynietis, nu, tai čia aišku taip didelis dalykas. Na, bet vis tik tai ne jisai sieną griovė. Na ir Berlyno savivaldybė užsispyrė, dar pėdo pasakė, kad čia, žinot, pastačius paminklą Reiganų, tai čia visokių politinių konsekvencijų nepagidautinų bus, čia vat, mūsų kairieji gali būti nepatenkinti, čia su Rusija trintis gali kilti. Čia, aišku, čia vokiečių politikai pasakyti, kad čia su Rusija bus problemų, tai žinok, vis iš karto jie bol, nieko nedarysim. Nu ką. Bet jau pas Rusus po porą metų Berlyne ir Vokietijoje dirba Donaldo Trumpo atsiųstas ambasadorius Dremelis. Kuris yra labai agresyvus, labai aršus. Aš kai pažiūriu, kaip jisai tenai rikiuoja ir Vokietijos verslą, kad jisai nedarytų biznio su Iranu. Ir kaip jisai daro spaudimą vokiečiam, nu, kol kas nesėkmingai, bet daro nuolatos dėl to paties Nord Stream'o. Jis man kažkodai primena tos antikinės Graikijos kovinių pederastų falangas. Čia, matyt, nedaug kas žino, tačiau antikiniai Graikijoje buvo priimta kurti elitinius smogiamosius būrius hoplitų iš vyrų meilužių porų. Nes buvo laikoma, kad pirmas dalykas, jie nebijo glaustis stovėdami kovos rikiuoti nugarą prie priekio, kadangi nepamirškime, tais laikais dažnas karys nešiojo tik tai skydą, šalmą ir daugiau kitų drabužių. Ta prasme, tenai, nu, iš esmės, nuogi būdavo. Labai negražu. Nu, ką reiškia negražu, tai karšta buvo. Tai buvo klimato atšilimo laikai. Lafkas galima užsidėti. Nu, kokias, tai iš jūsų, net romėnai jų neturėjo. Kelnes nunešiojo tik tai barbarais kitai, kurie ateidavo iš šiaurės. Nu, gerai. Na, antras dalykas, na, vis tiek, sakoma, visi puikiai žino, kad mūšyje, iš esmės, kariaujama, supranti, ne už šalį, ne už vėlę, bet kariaujama už savo draugą. Taip. Ir kai tu suformuoji kovos rikiuotę iš tarpusavėje meilės ryšiai susijusių vyrų, kovinių tokių.
Tai vat išeina tėvų šventasis būrys, kaip jis buvo vadinamas, ir pralaužia spartiečių falangą. Nes čia yra klaida, klaida vadinti jos pederastais, nes pederastai yra pedofilijos rūšis, krauka yra berniukas, o ten yra suaugę vyrai. O sekundė, bet šiaip jau, tiesa, kad pederastija tai atėjo iš Graikijos senosios. Taip, nes senovės Graikijoje... Nes iš esmės, nu nes, gerai, mes... Turėti seksą su kilmingu berniuku buvo visiškai normalu ir... Siekiamybė. Nu, iš šoną nustokim. Tie vyrai nebuvo vaikai, tai pederastas čia netinkia. Nu, tai homoseksualai, gėjai, koviniai gėjai, va. Gėjus iš principo negali būti kovinis. Kodėl? Tu įsivaizduoji, pavyzdžiui, tie, kurie eina gėjų paradus, kad jie paskui užsideda uniformą, pasiima automatą ir tai eina į karą. Tie gėjai, kurie eina į gėjų paradą, tai yra vienokie gėjai, tie kiti yra kiti gėjai, kurių aš manau yra daugiau, kurie neina į gėjų paradą. Ten homoseksualai. Tai gėjus homoseksualas yra, gėjus yra vyras, kuris yra homoseksualas. Mes jau kalbėjom tą dalyką prieš belanžininkę klaidų, supranti. Gėjizmas tai yra kairiojo kultūrų marksizmo atmaina. Čia yra tavo interpretacija, kuri yra gana debiliškai. Tesk. Grįžtam prie amerikiečių ir Berlyno. Gerai. Tai štai ambasadorius. Ambasadorius Drenelis pasakė, kad nu tvarkoj, jūs nenorit statyti Reigano paminklo pas savo Berlyne, tvarkoj.